sportininkas, taip pat kaip ir jūs, paskyrė savo gyvenimą sportui. Esu čia tam, kad ne tam, kad mokyt jūs, o kad pasidaryčiau savo patirtim, kad patarčiau jums tam tikrose situacijose, kad jums būtų lengviau tobulėti, išvengti klaidingų manevrų, klaidingų judesių ir kitų. Jūs važiuojate čionais, matot, jūsų konkurentas važiuoja čionais. Konkurentas pradeda manevrą kaip lenkimo, kaip čia pavadinti, persirikiavimą į dešinę pusę. Taip jūs turite teisę irgi persirikiuoti į dešinę. Tada jau važiuojant dešiniai, jūs galite grįžti atgal prieš posūkį, darant trajektoriją, bet ne iki galo, ne iki čianais. O galite grįžti tik tai šiek tiek pasitraukti, kad padarytų užėjimą. Tai žodžiu, jūs jau pakeitė trajektoriją, vėl grįžti atgal, keisti trajektoriją iki galo, nedraudžiama. Tai yra pirmasis prioritetas. Antras prioritetas yra įprastai turbūt kokie 3-4 partneriai, kurie neturi nei partnerio pozicijos, arba vardo partnerio pozicijos, bet jie turi santykiniai nemažą plotą ant automobilio, ne? Jeigu mes dabar šnekame tą plotą, bet dar yra daug kitų dalykų. Trečioji kategorija yra techniniai partneriai, kurie natūralu, bet turi jau tada visiškai nedidelės pozicijas vizualumo prasme, bet jie turi tam tikras galimybės naudoti mus kaip savo aktyvavimo įrankį galbūt. Važiavom su Liquid Moly komanda ir tiesiog jie turėjo BMW. Dabar mes važiuojam jau su savo Utah Racing, tai yra po 9 metų pertraukos, tada kai 2006 laimėjo. Tai grįžtam vėl su Porsche, nes mes juos labai mėgstam. Ir tiesiog, na, tai istoriškai čia daugiausiai kartų laimėjo Porsche, todėl manau tai vienas iš racionalesnių pasirinkimų.